Sveiki, trumpai. Nuo rugpjūčio pirmos dar vienas mokestis Kaune. Jis pavadintas sumažintos taršos zonos mokesčių senamiesti ir už įvažiavimą į senamiesti reikės mokėti 2 eurus. Jeigu tu užsibūni senamiestyje ilgiau kaip valanda, tai tas mokestis bus įskaičiuojamas į parkavimo laiką. Jeigu tu pravažiuoji greičiau negu per valandą, ta prasme stabtelėjai pusvalandį pasikalbėjai su bičiuliu ir išvažiavai, tau skaičiuojamas tas įvažiavimo mokestis 2 eurai. Ir jis pavadintas sumažintos taršos zoną. Tiesa, turtingiesiems, kurie turi brangius elektromobilius, šitas mokestis neskaičiuojamas. Skaičiuojamas tik tiem, kurie turi pigesnius automobilius, ne elektromobilius. Kodėl šitas mokestis yra absurdiškas? Visų pirma, jeigu tai yra tranzito mokestis, pervažiavimo, pravažiavimo per senamiestį mokestį, jį taip ir reikėtų pavadinti. Dangstytis, kad tai yra sumažintos taršos zonos mokestis, iš tikrųjų yra nekorektiška arba atvirai melaginga. Nes jeigu šalia senamiesčio važiuoja didžiulis srautas mašinų, papūtus vėjai, net ir jeigu jie važiuoja ne per senamiestį, visas senamiestis yra užteršiamas. Lygiai taip pat pučiant vėjų nuo senamiesčio, tie tranzitiniai automobiliai važiuojantis praktiškai visą taršą išpučiama link Nemuno ar į kitą pusę. Tai vadinti tranzitinį mokestį ar įvažiavimo į senamiestį mokestį kova su tarša iš tikrųjų yra melas. Antras dalykas, suprantama, kad tai tik pradžia, tik pratinimas žmonių prie naujų mokesčių. Priminsiu, kad Varšuvoje tiesiog yra į centrą mokestis įvažiuojantiem dizeliniam automobiliam. Nėra ten jokių ženklų, bet tavo turi žinoti, kad ten yra kameros, kurios stebi, ir jeigu tu įvažiavai į Varšuvos centrą su dizeliniu automobiliu, tau yra labai dideli mokesčiai. Jeigu tu įvažiuoji su pigesniu automobiliu, tai tau mokesčiai. Jeigu tu esi turtingas, tai tu turi teisę įvažiuoti į Varšuvos senamiestį. Panašiai ir šį čia. Turtingieji elektromobilių savininkai važinės po senamiestį nemokamai. Kad ir tranzitu, nors vienas iš pasakymų, argumentų, kodėl toks mokestis reikalingas, yra tai, kad tom siaurom gatvelėm važinėja automobiliai, trukdo rimti, užkemša jas ir dėl to reikalingas tas sumažintos taršos zonos mokestis. Tai yra pradžia, tai yra pirmas žingsnis apmokestinti visus neturtingesnius automobilių savininkus. Ir nesvarbu, kaip tos mokesčius pavadina. Šiuo atveju visada bandoma dangstytis neva tai kova su tarša. Tiek Varšuvoj, juk sienų nepastato. Jeigu tie dizeliniai automobiliai už 10 ar 50 metrų suka ratus, tai ta visa tarša vis tiek patenka į miesto centrą. Tvorų nėra, ventiliatorių nupučiančių tą taršą nėra tiek Kauno senamiesty, tiek Varšuvos centre. Tai akivaizdu, nors truputį logiškai mąstantiem žmonėm, kad tai yra tiesiog dar vienas mažiau uždirbančių apiplėšinėjimas. Tiek trumpai.